Vilnius. Įtarimą sukėlė apleistoje aikštelėje stovintis prabangus automobilis. Automobilio langai neprasoja, tačiau akivaizdu, kad čia vyko tikros linksmybės. O kur Jankevičius? Pažadinta mergina sunkiai orientuojasi aplinkoje ir ieško kolegos. Aš nežinau. Ar jums viskas gerai, jūs vartojat alkoholinius gėrimus? Apžiūrėdamas automobilį, pareigūnas bagažinėje randa tikrą lobį. Labą dieną. Ramiai. Jaunuolis juslėmis naudojasi kaip Šerlokas Holmsas. Tačiau bagažinėje atsidūrė dėl indelio kečupo ir negražintos skolos. Mes važiavom šašlykų kept, nuvarėm šašlykų kept. Aš ėjau paimt kečupo, pasilenkiau, jie subėgo su pagaliu ir įstūmė. Nors bagažinė ir uždara, bet jaunuolis visai neuždara. Prasistatė sodų namelių, šiferių susikeitė, oi gražu, oi gražu prie žmogų, oi sustok traukinį, o skola atiduota, pretenzijų nėra. Rimtai? Ne, negalėsit vairuoti. Prašau, valgyk. Lieka pasirūpinti piliečių saugumu. Nepasirūpinsiu, aš čia ne prie ko. Man eurų sakyti, aš čia ne prie ko. Bagažinė uždarai. O kaip mano mokas? Tai jau pasakysiu visiems. Jeigu gyvenime susidūrėt su draugeliu, ir buvusia pana, kurie kartu draugauja, nieką nepatikėkit. Nes gali tokių bispridėlų pridaryti, kad gyvenime jūs nebeišklipsit iš savo moralinių pažeidimų smegeninų žodžių. Man, va, buvo skoloj 2 eurų, ačiū Dievui dabar atidavė. Nes man 2 eurų, gal ir nėra dideli pinigai, bet man principų reikalas yra įrodyti, kad tu mano mergos ir mano babkių nevaldysi.